susirinkusius šiandien į Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteką. Metus palydime su dar viena paskaita. Ja jums, mums su jumis, maloniai sutiko perskaityti Vilniaus universiteto istorijos fakulteto dėstytojas daktaras Bernardas Gailius. Jeigu jūs paklaustumėte, taip kaip aš savęs paklausiau prieš 5 minutės, kągi bendro turi Vrublevskių biblioteka Bernardas Gailius ir Džeimsas Bondas, tai kol kas galėčiau pasakyti, kad matau vienintelį saitą. Netaip seniai daktaras Bernardas Gailius pristatė naujausią savo knygą, kuri jau yra mūsų bibliotekos fonduose ir skaitytojams yra pasiekiama. Džeimsas Bondas, na, pati tema mums žada, kad šitos paskaitos pabaigoje mes suprasime, kad esama ir daugiau saitų, kurie mūsų jumis Vrublevskių biblioteką sieja su Džeimsu Bondu ir su Bernardu Gailiumi. To tikėdamasis, aš noriu dabar pakviesti mūsų lektorių, daktarą Bernardą Gailių, užimti šitą vietą ir perskaityti savo paskaitą. Labas vakaras. Atsiprašau truputį dėl savo balso. Ne pačios geriausios formos jis šiandien, bet... Teisingai sakot, kad nėra čia taip paprasta visą tai susijęti tarpusavyje. Ir man tai dabar jau paprasta, nes aš jau susijėjau ir knygą parašiau. Bet papasakoti, tai perteikti žmogui, kuris nėra tos knygos parašęs, yra šiek tiek sudėtingiau. Bet pabandysiu. Pabandysiu trumpai pasakyti pradžiai, apie ką aš čia kalbėsiu. Tai maždaug gal apie pusę, ar manau, kad apie pusę paskaitos maždaug aš paskirsiu trumpai pristatyti bendrą savo idėją ir tai, kodėl aš kalbu apie Džeimsą Bondą būtent kaip apie mitą. Ir trumpai pabandysiu trumpai nusakyti tai, kas parašyta toje knygoje, kurią beje galima įsigyti. Man leidykla skundėsi, kad visai neseniai skundėsi, kad pardavimai labai nepasisekė, žodžiu, knygos, tai aš labai tikiuosi, kad jūs juos pagerinsit. Tai va, tai trumpa reklaminė pauzė čia buvo. Bet šiek tiek papasakosiu, gal dar labiau paskatindamas tą knygą įsigyti, šiek tiek papasakosiu, kas yra parašyta toje knygoje. Ir paskui antrą paskaitos dalį, irgi maždaug apie pusę laiko, pasistengsiu paskirti jau tokiai gilesniai analizai vieno to Bondo mito aspekto, būtent to, kas yra susijęs su specialiosiomis tarnybomis ar slaptosiomis tarnybomis, įvairiai jas vadina ir kaip pamatysit, nebe pagrindo. Tai tikiuosi, kad pavyks parodyti bent vieną tokį svarbų dalyką, kad kalbant apie Džeimsą Bondą, tikrai viskas nėra taip, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Ir kaip pamatysit, labai daugeliu prasmių tai nėra taip, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Dabar visą laiką sunku, kai aš šitą temą kalbu, tai visą laiką sunkiausia yra pradėti kalbėti. Paskui, kai įsivažiuoju, pasidaro lengviau, nes tikrai tokie sunkus, sudėtingi klausimai. Ir niekada gerai nesugalvoju, iš kurios pusės juos pradėti narplėti. Kaip va ta, kai turi prieš akis tokį tarsi siūlų kamalį susipainėjusi, kaip dabar jį išpainėti, taip kad ne man vienam jis atrodytų išsipainėjęs, o mums visiems. Tai trumpai gal pradėsiu nuo to, kaip tiesiog gimė visa ta knyga ir visa ta idėja
pakalbėti apie Jamesą Bondą, tai yra per ilgesnį laiką tokia susikloščiusi mintis, greičiau netgi taip pasakyčiau, ta knyga gimė iš tokios per ilgesnį laiką susikloščiusios nuojautos, kad kažkas ne taip su to Jamesu Bondu, arba bent jau ne taip mes apie jį kalbame, kaip turėtume, arba ne taip įsivaizduojame. Paprasčiausia turbūt ta originalų į mano klausimą, paprasčiausia būtų turbūt suformuluoti taip, kodėl Jamesas Bondas yra toks populiarus. Ir jau paskui, kai pradėjau rašyti knygą ir kai turėjau progos apie tai dar daugiau pagalvoti, tai supratau, kad net žodis populiarumas iš tikrųjų nėra tinkamas šiuo atveju, nes populiari gali būti grupė, gali būti populiarus aktorius, bet turbūt vienas yra toksai kriterijus, kuris atskiria populiarius dalykus nuo tokių dalykų kaip Bondas, tai yra tas žinojimo toksai kriterijus. Netgi labai populiaraus dalyko, labai populiarios kokios nors grupės galima nežinoti. Pavyzdžiui, visai neseniai tik tai iš savo vaikų sužinojau, kad yra kažkoks nepaprastai garsus dainininkas Saulius Prūsaitis. Tai pasirodo, jisai yra nepaprastai populiarus, bet išgirdau tai tik tai iš 5-mečių ir visiškai atsitiktinai galėjau ir neišgirsti. Ir galėjau, nežinau, gal ir numirti, kaip nesužinojęs apie Saulių Prūsaitį. Tai va, bet apie Jamesą Bondą vakarų pasaulyje, vakarų kultūroje iš esmės neįmanoma yra nežinoti, nebūti girdėjus, neatpažinti to vardo. Ir to negali netgi tie žmonės, kurie sąmoningai vengia. Yra dalis žmonių vakaruose labai priešiškai nusiteikusių Bondo atžvilgių, kurie galvoja, kad jis yra antiherojus, ar žodžiu, viso vakarų supuvimo įsikūnymas ir panašiai. Ir netgi tie žmonės yra priversti apie jį kalbėti, sakyti apie jį savo nuomonę ir kažkokiu būdu į jį reaguoti. Neįmanoma neturėti jokio santykio su Jamesu Bondu, gyvenant vakaruose. Tai kai taip suvoki tą klausimą, tai tada atsiranda naujas klausimas, kaip rasti tinkamą prieigą, ta prasme, kokiu būdu pasižiūrėti į tą patį objektą. Tai į Jamesą Bondą jau yra žiūrėta įvairiais būdais, gal mažiausiai dviem būdais, tai yra literatūros analitikai, literatūros tyrėjai tikrai yra parašę veikalų apie Jamesą Bondą. Ir turbūt daugiausia ir dažniausiai į Jamesą Bondą yra žiūrima iš tokių kultūros kritikos pozicijų, kaip į kultūros reiškinį. Bet tai va čia mano supratimu ir yra esminė klaida, ta prasme, jeigu laikomės tos, nu jūs priversti dabar bent šį vakarą laikytis tos pačios nuostatos kaip aš, tai jeigu laikomės tos nuostatos, kad Jamesas Bondas yra daugiau negu populiarus, ne šiaip populiarus, o kažkas visai kito. Tai tada tas kultūros kritikos prieiga nelabai tinka, nes jis yra skirta kaip tik vat, analizuoti reiškinių populiarumui, to populiarumo priežastims, kaip visuomenė reaguoja ir panašiai. Kitas momentas gal kaip istorikas, aš mielai pasižiūrėčiau į Jamesą Bondą kaip į tam tikrą mentaliteto istorijos reiškinį, ar idėjų istorijos reiškinį, bet tas irgi nepakankama yra. Nors mano darbe, mano toje analizėje yra turbūt, kaip čia pasakius, idėjų istorijos pėdsakų. Yra turbūt ir politikos filosofijos tam tikrų elementų, tai irgi yra dar kitas būdas pasižiūrėti į reiškinius, kurie yra susilieję su tam tikra visuomenė. Bet galų gale vis iš naujo ir iš naujo kiekvieną kartą, bet besiruošdamas apie tai kalbėti ar kažką pasakyti, aš vis iš naujo pasitikrinau savo viduje. Bet vis tiek laikausi
savo tos pozicijos, kad mano požiūris į Jamesą Bondą ir mano prieiga, sakykime, mano tyrimo pozicija yra mitologinė. Ir aišku, negaliu girtis, aš tikrai nesu garsus mitologas. Tuoj pat būčiau diskredituotas, turbūt, jeigu atsirastų čia koks nors garsus mitologas. Bet aš kito būdo nerandu suformuluoti problemą, kaip tik tai sakyti, kad Jamesas Bondas yra šiuolaikinis mitas. Ir mitas ta tokia tikraja klasikinė prasme, taip kaip sakykim, senovės graikų mitai yra mitai senovės graikams, tai taip Jamesas Bondas yra mitas mums, mūsų kultūrai. Ir jisai turi būtent, vaidina būtent tokį vaidmenį. Būtent tokį vaidmenį vakarietiškame pasaulyje, vakarietiškoje kultūroje. Jeigu trumpai žvilgtertume į tai, kas mano bent jau supratimu yra mitas ir kaip jisai veikia, tai mitas yra toksai... Nepavyko man prisiminti vienos tokios filosofinės citatos, kuri labai gerai paaiškina, kas yra mitas, bet tai teks dabar savo žodžiais pasakyti. Mitas yra toksai tarsi tikrovės koncentratas. Tai yra labai konkretus pasakojimas, kuris vis dėlto slepia savyje abstraktesnius dalykus. Ir tai, kaip veikia mitas jo, sakykime, skaitytoje, žiūrovą, ar kaip čia dar kitaip apibendrintai pavadinti, vartotoje, nors čia ne visai tinkamas žodis. Tai veikia panašiai kaip tarkime, šviesa. Turbūt tai su tuo geriausiai yra palyginti tokį to poveikį. Kai mes susidurėme su mitu, Tai, kas mumis įvyksta, yra labai panašu, kaip netikėtai kambaryje uždegus šviesą. Mes taiga suprantame, kad visko daug matome, bet mes nereflektuojame to proceso, kas čia įvyko su ta lemputė ir kokiu būdu jinai paskleidė tą šviesą, kuri apšvietė mums visą kambarį ir viską jame išryškino. Tai labai panašiai veikia mitas. Mitas, kaip toks pasakojimas, turi, mano supratimu, tris sluoksnius. Tai pirmas sluoksnis yra tas paprastasis siužeto sluoksnis. Kiekvienas mitas visada yra konkretus pasakojimas, visada yra istorija apie ką nors. Tas žodis mitas netgi originale ir reiškia viso labo tik tai pasakojimą. Tai visada bus pasakojimas apie kažkokius konkrečius veikėjus, jų įvykius su jais susijusius, jų nuotykius ir taip toliau. Tai ta prasme, Bondo siužetas irgi yra labai svarbus, tad nereikia nurašyti ar nubraukti tų visokių Bondo nuotykių ir visų tų dalykų ir kaip jis šaudo ir vairuoja ir ką jisai ten bedaro. Visa tai, tarp kitko, beje, viskas, ką Bondas daro, yra labai vakarietiška. Čia šitai irgi reikėtų visada atsiminti. Jisai nejodinėja, pavyzdžiui, kupranugarį, o vairuoja visada automobilį. Tai va, tos detalės, kurios atrodo visiškai nesvarbios, iš tikrųjų irgi konstruoja visą tą mitą. Bet tas paprastas pasakojimas, jeigu jis iš tikrųjų yra mitas, jisai, kai jį pradedi gilintis, kai jį pradedi analizuoti, jisai pradeda plėstis. Ir pirmiausia, jisai atskleidžia tam tikros epochos politinę santvarką, politinė tokia labai plačia prasme, kaip tos epochos žmonės supranta gyvenimo bendruomenėje, gyvenimo valstybėje, kas jiems yra valstybė, kaip jie mato politinius santykius visame pasaulyje. Visa tai atsiskleidžia per šiuo atveju Bondo pasakojimą. Ir tada, jeigu dar einame giliau, jeigu dar toliau tęsime analizę, tai vėlgi ta konkreti istorija, konkretus dalykai dar labiau išsiplečia. Ir atsiveria tai, ką aš bent jau vadinčiau religinių sluoksnių, galima vadinti jų humanistinių sluoksnių.
Tai išryškėja tam tikra epochos pasaulėžiūra. Tiek santykis su tuo kitu pasauliu, tas santykis, ta prasme, manimas, kad nieko po mūsų nėra, irgi yra santykis su anapusybė, ta prasme, ir įskaitant ateizmą. Ir taip pat žmogaus gyvenimo ir žmogaus prasmės suvokimas ir žmogaus santykis su pasauliu. Visa tai irgi atsiskleidžia pasakojime. Tiksliau, neatsiskleidžia, tai yra paslėpta, tarsi užšifruota pasakojime, kuris yra mitas. Ir tada lygiai taip pat kaip su ta lembute, kai su to pasakojimu susiduri, jisai tiesiog yra labai atpažįstamas, jisai kažką žmogaus viduje paveikia taip, kad mes iš tikrųjų net nepastebime. Tai čia apie tai galėčiau kalbėti ir kalbėti, bet žiūriu, kad toj ta pusė paskaitos ir praeis. Dabar konkrečiai, jeigu jau konkrečiau kalbant apie Bondo mitą, kaip jisai yra sukonstruotas, čia ta angliška frazė, tai yra toks priminimas apie vieną iš legendų susijusių su Bondo sukūrimu, su Bondo kilme. Antrojo pasaulinio karo metais, kai Janas Flemingas dar tarnavo žvalgyboje, kai vyko, žodžiu, vis dar vyko karas ir įvairios operacijos, tai vienos iš tų kažkokių keistų operacijų metu jisai su savo tokiu kitu draugu, visą laiką pamirštu jo pavardę, bet tas draugas, kaip ir visi britų žvalgai karo metais, irgi buvo garsus rašytojas ir žurnalistas paskui. Tai va, tie du rašytojai, žodžiu, o tuo metu žvalgai, sėdėdami ten maždaug prie kažkokiame kelio grevyje ir valgydami tai, ką kareiviai vadino pietumis, pradėjo kalbėtis, kas irgi labai būdinga žmonėms karo metu, pradėjo kalbėtis apie tai, ką jie veiks po karo, ir kai tas draugas paklausė Flemingo, ką Flemingas ketina veikti pasibaigus karui, tai Flemingas taip labai kukliai pasakė, kad jis parašys a spy story to end all spy stories. Tai čia labai sunkiai išverčiamas, tarp kitko, į lietuvių kalbą posakis, nes tai reikštų maždaug parašyti tokią šnipų istoriją, po kurios visos kitos šnipų istorijos taps nebeįmanomos. Ta prasme, parašyti tokią galutinę tarsi šnipų istoriją. Tai šita kukli ambicija, žodžiu, nuo tos kuklios ambicijos tas jo draugas net užspringo ten kažkokiais kiaulienos konservais. Tai va, tai tokie yra pasakojama istorija, jinai aišku yra humoristinė, kaip daugelis istorijų susijusių su Flemingu. Ir pats Flemingas toks buvo, kuris bandė visą laiką, visą savo gyvenimą pateikti kaip tokį šiek tiek komišką dalyką. Pamatysim, kas iš tikrųjų slepiasi už to viso humoro. Bet tai va čia irgi jau pirma proga pamatyti, kad už to humoro dažnai slepiasi gana rimti dalykai. Ir iš tikrųjų taip ir įvyko. Prasme, Flemingas parašė tą galutinę šnipų istoriją. Ir po Jameso Bondo beveik bet koks šnipas ar bet kokia šnipų istorija, netgi tikra šnipų istorija, visada bus su jo kaip nors lyginama. Arba gali būti parodija, arba gali būti, kaip Pans Le Carré mėgino rašyti istorijas apie herojus, kurie būtų antibondai. Bet visą laiką, ta prasme, viskas. Tokį herojų sukūrus, visi kiti yra priversti su juo skaitytis. Tai iš tikrųjų tą Flemingas ir padarė. Ir čia labai yra įdomus momentas, kad tai vyko 10 metų iki pirmojo romano apie Bondą parašymo. Tai ir čia yra vienas iš rodiklių, kiek laiko brendo to konkretaus autoriaus, kurėjo galvoje visas tas sumanimas. Tai va, tai ta galutinė šnipų istorija, kaip mitas, jinai iš tikrųjų yra sudaryta iš trijų tokių elementų.
Tai yra slaptosios tarnybos mitas, apie šitą elementą mes kaip tik plačiau kalbėsim šiandien. Ir dar du tokie archaiškesni iš tikrųjų elementai, senesni, gerokai pranokstantis Bondą amžiumi. Tai yra riterio ir laisvojo šaulio mitai ir mitas apie teisę žudyti. Ir visi šitie trys dalykai, kurie iš tikrųjų visi, jie visi trys yra vakarų kultūros dalis, vakarų kultūrai būdingi apmąstymai, figūros, įvaizdžiai ir pasakojimai. Visi jie susijungia galų gale į tą mitą, kurį mes kiekvieną kartą išgyvename, kai susidurėme su Jamesu Bondu. Čia beje reikia pasakyti, kad mano įsitikinimu Jameso Bondo istorija yra vientisa, ta prasme nėra to skirtumo tarp knygų Bondo ir filmų Bondo, ar ten ankstyvojo Bondo ir vėlyvojo Bondo. Tai yra vientisa, tebesitęsianti istorija ir turbūt tiksliausia formulė yra ta, kurią naudoja jau daug metų nuo pirmųjų filmų, man atrodo, naudoja tų oficialių filmų apie Bondą kūrėjai, kurie, jeigu atkreipia dėmesį, kai būna pristatomas pagrindinis aktorius, visą laiką būna parašyta, kad jis vaidina Jano Flemingo Jamesą Bondą 007. Taip atrodo. Tai čia yra pati tiksliausia formulė, kuri sujungia tas visas istorijas į vieną. Tai, ką sukūrė Flemingas, yra būtent herojus. Ir Bondo istorija iš tikrųjų yra epas, yra istorija apie vieną konkretų herojų. Ir tai yra toks stiprus herojus, taip paveikiai sukurtas, kad bet kokia istorija apie Jamesą Bondą, net jeigu mes su jumis dabar pradėtumėm kurti, padarytumėm čia konkursą trumpo apsakymo, pavyzdžiui, apie Jamesą Bondą, tai vis tiek visos tos istorijos būtų apie Janą Flemingą, Jamesą Bondą 007. Tai va, tai čia toksai šiek tiek nukrypimas ir kartu dar kartą pabrėžimas, pabandymas parodyti, kas tai yra mitas. Tai va, tas Jano Flemingo Jamesas Bondas 007 yra figūra, kuri susiformuoja tam tikrų būdų suveikus šitiems trims elementams. Tai kaip ir sakiau, apie slaptųjų tarnybų vaidmenį dar kalbėsime plačiau, čia tik tai trumpai pasakau, kad tai yra pirmiausia tas vat specifinė pasaulio gelbėjimo ta funkcija yra susijusi būtent su tomis tarnybomis. Nes kaip pamatysim, jos vienas iš jų svarbiausių užduočių yra apsaugoti taiką, nepradedant karą, kas vakarų kultūrai yra labai svarbu dėl įvairių priežasčių, tiek dėl įsitikinimų, kultūrinių įsitikinimų, kad kariauti yra negerai ir kad tai yra neišvengiamas blogis, tiek dėl, sakykime, pragmatinių dalykų, dėl to, kad vakarietiška demokratija labai sunkiai generuoja jėgą pirmiausia. Tai va, ir kaip pamatysim, tos tarnybos veikia kaip tam tikras kompensacinis mechanizmas. Ir užtat tas slaptosios tarnybos mitas yra pats šiuolaikiškiausias Bondo mito elementas. Tas elementas, kuris mums yra pirmiausiai atpažįstamas ir kalba konkrečiai apie mūsų laikus. Dabar tie senesni dalykai yra įvairios figūros, kurias mes galime atpažinti esant už Bondo pečių, už Bondo nugaros tam tikrą prasme. Tai lengviausia ten atpažinti, aišku, riterį ir čia ta prasme, jį galima atpažinti iš tų banalių dalykų, kaip jisai nuolat gelbėja merginas, arba iš įvairiausių aliuzijų į Šventąjį Jurgį, kurių yra netgi tiesioginių, ypač Flemingo romanuose.
Tai iš tikrųjų Bondas turi daug riterio bruožų. Daug riterio bruožų ir tų panašumų aš nevardinsiu, linkiu jums patiems apie juos pagalvoti. Pasakysiu tik vieną svarbų skirtumą, ta prasme, riteris yra tarnaujanti figūra. Riterio įvaizdis priklauso tokiam pasauliui, kuris matė save kaip vientisą didelę labai hierarchiją. Hierarchija, kurioje kiekvienas žmogus kaip gyvas žmogus ir žmogus kaip, sakykim, kaip simbolinė figūra, kaip personažas, kiekvienas šių turėjo savo labai aiškiai apibrėžtą vietą hierarchijoje ir tame hierarchizuotame pasaulyje, ir riterio įvaizdis tą hierarchiją stiprina, nes riteris yra tas, kuris ištikimai tarnauja, neįsivaizduojamas yra toks dalykas, pavyzdžiui, kaip riterio maištas arba riterių sukilimas, koks nors. Tai visiškai prasilenkiantis su riterystė dalykai. Tuo tarpu Bondą mes matome įvairiausiose prieštaringose situacijose, kartais tiesiogiai nepaklūstant, kartais net bandant mesti savo tarnybą ir panašiai. Tai užtat tarp Bondo ir riterio dar reikia pamatyti tam tikrą tarpinę figūrą, kuri atsiranda prieš slaptąjį agentą, bet po riterio, tai yra laisvasis šaulys. Laisvasis šaulys, aišku, yra labai archajiška figūra viena vertus, yra žinomi ir iš antikos mitai apie šaulius, ir ypač apie šaulius dievus, kaip pavyzdžiui Apolonas ir panašiai. Bet tai, kas įvyksta Europoje ir pirmiausia Europoje, žinoma, nes tuo metu dar ir tokios kaip Amerikos nėra, tai, kas įvyksta po viduramžių, man maždaug, sakyčiau, apie kokį 15-16 amžių, pradeda keistis pasaulio suvokimas ta prasme, kad hierarchija nebeturi tokios vertės, kokią turėjo anksčiau. Ir tada išryškėja nauja tokia figūra, laisvasis šaulys, ir tai jau yra žmogiška figūra, jau tai nebėra šaulys dievas, tai yra šaulys žmogus, pavyzdžiui, kaip Vilhelmas Telis, čia mums jau toks net banalus pavyzdys, arba Robinas Hudas, bet yra ir daugiau tų panašių tokių herojų, kurie įkūnė žmogaus laisvę, apsisprendimą ir būtent ir dažnai, gana dažnai maišta, sukilimą, nesutikimą, su nesusitaikymą su savo padėtimi hierarchijoje ir netgi tiesioginį tos hierarchijos griovimą. Tai, nu, nesiplėsiu čia daugiau, nes paskui bijau, kad aš jums iš vis nusibosiu. Tai, kas įvyksta galų gale slaptojo agento, atsiradus va tokiai figūrai kaip Bondas slaptajam agentui, nors Bondas irgi turi daug paralelių ir su Teliu, ir neatsitiktinai jisai irgi yra būtent šaulys, ta prasme, jis yra ginkluotas būtent šaunamaisiais ginklais ir jais pasitiki visų pirma, čia daug būtų galima visko vardinti. Bet tai, kas atsiranda naujo, atsiradus tokiai slaptojo agento figūrai, yra tai, kad ta laisvė ir tarnyba yra suderinamos. Tarp jų atsiranda, jos taiga nustoja viena kitai prieštarauti. Tie du idealai, tie du pasaulio vaizdiniai nustoja vienas kitam prieštarauti, nes paaiškėja, kad žmogaus laisvė tik tai tada turi prasmę, kai jinai kažkam paskiriama. Ir va čia yra visiškai naujas, kaip čia sakyti, naujas žodis žmogiškumo sampratoje, galima netgi taip pasakyti, kuris ateina į vakarų kultūrą, į vakarų pasaulį jau su mūsų epocha,
mūsų epochos pagrindas yra tikėjimas, kad žmogaus laisvė nėra prasminga vien dėl to, kad jis gali bet ką daryti. Jis yra prasminga tada, kai jis yra kur nors nukreipiama ir ta prasme, ir va čia yra tas slaptojo agento tokia dviprasmybė, paradoksas gal reikėtų sakyti, kad jisai yra tarnaujanti figūra, bet yra figūra tarnaujanti savo noru ir to skiriasi nuo riterio, slaptojo agentų negimstama yra, slaptojo agentų yra tampama ir tampama ne kažkaip ten susiklošius aplinkybėms ar ten karaliui panorėjus, bet tampama savo pasirinkimu pirmiausia. Nu ir pagaliau tas klausimas apie teisę žudyti, čia jau norėjau parodyti, kaip atrodo teisę žudyti. Iš tikrųjų, kai ją išduoda tokiems agentams kaip James Bondas, miškai panašu į vairuotojo pažymėjimą, tai su ta teisė žudyti irgi yra specifinė tokia vakarietiška problema, kuri atsiranda susidūrus dviems tokiems esminiams dalykams. Iš vienos pusės politikoje nuolat egzistuoja objektyvi būtinybė žudyti. Ta prasme, kai kurios politinės situacijos yra neišsprendžiamas kitais būdais, kaip tik panaudojant mirtiną jėgą. Ten, kaip nors dabar reikia sugalvoti pavyzdį. Yra bent keli tipai tų tokių situacijų. Vienas tipas, pavyzdžiui, yra sąmokslas prieš valstybę. Gali būti kitaip neįveikiamas, tik tai panaudojant mirtiną jėgą. Kai kuriais atvejais teisingumas reikalauja panaudoti jėgą, kai kitais būdais teisingumas neįvykdomas ir panašiai. Žodžiu, tos situacijos egzistuoja politikoje objektyviai ir jos nepriklauso nuo to, ką žmonės galvoja apie pasaulį ar konkrečiai apie žudimą. Tai čia yra viena pusė tos dilemos, kita pusė problemos ar dilemos greičiau, ne problemos, nes problemas galima išspręsti, čia nėra išsprendžiama problema. Tai kita dilemos pusė yra susijusi su tuo, kad žudimas paveikia ne tik tai tą žmogų, kuris būna nužudytas ir jo nebelieka, kaip jį paveikia, tai sunku net tiksliai pasakyti, bet paveikia tą žmogų, kuris nužudo. Ir sakykime, vėlgi čia nenoriu labai išsiplėsti, bet su žudimu susiję primityvus prietarai ir šiuolaikinis mokymas apie potrauminį stresą yra tam tikra prasme artimi dalykai. Tai yra bandymas skirtingame, sakykime, kultūros raidos etape paaiškinti iš tikrųjų tą pačią problemą. Ir tada atsiranda valstybėje, iškyla toks klausimas, kaip tą dilemą išspręsti, kaip panaudoti tą jėgą tokiu būdu, kad tas, sakykime, tas jos naudotojas būtų saugus. Tai senovinėse kultūrose, pagoniškose kultūrose šita problema būdavo sprendžiama paprastai magijos pagalba. Tam tikrus atliekant ritualus, veiksmus, kurie sukuria magišką apsaugą žudikui, kad jo nepersekiotų nužudytų žmonių šmėklas ir panašiai. Atėjus krikščionybei paaiškėjo, kad ta prasme, krikščionybė paneigė magijos veikimą, pasakė, kad taip neveikia pasaulis, kad čia pasibarstai ten milteliais ir viskas bus gerai, kad iš tikrųjų viskas yra sudėtingiau, krikščionybė tam tikrą prasme komplikavo šitą žudimo dilemą, nes pats tas nužudimas buvo pasmerktas tarsi ir absoliučiai. Ir tada jau krikščioniškame mokyme susiformavo vat, būtent tas vakarietiškas mitas apie teisę žudyti, kad tai yra teisė. Teisė priklausanti politiniai valdžiai,
Ir čia mes jau randame seniausiose šaltiniuose, netgi apaštalo Pauliaus laiškuose jau yra sakoma apie politinę valdžią, kad jinai neveltui nešioja kalaviją, kad ta prasme tai yra neatsiejama valdžios dalis ir ta teisė įgyvendinama, ta prasme tos teisės įgyvendinimas yra jau tada tos politinės valdžios, tos valdžios atstovų diskrecija. Tai be abejo valdovas turi nuolat melstis ir prašyti, kad Dievo apvaizdai jį apšviestų ir jisai teisingai naudoti su savo teisė, bet ta teisė yra jo. Ir jeigu jis tą teisę naudojasi, tai žmonės, kurie vykdo jo nurodymus, nėra atsakingi, nes jie yra tik tai įrankiai. Kalavijas neturi sąžinės ir atsakomybės, tai tada tas jau konkretus žudikas yra tokiu būdu paverčiamas instrumentu. Tai čia labai įdomu, labai įdomus yra sąskambis, kad Flemingas yra prisipažinęs, kad bandė sukurti Jamesą Bondą, kuris būtų, kaip jis sakė, blunt instrument. Ta prasme, visiškai buką instrumentą vykdytą tokį bandė sukurti. Tai šitas kūrybinis sumanimas jam, sakyčiau, tiesiog tragiškai nepavyko, nes visiškai kitokį jis sukūrė herojų. Ir tai liudija tam tikrą jau naują tos dilemos etapą. Kadangi krikščionybė nebėra visuotinai pripažįstamas vakarų pasaulio pagrindas, yra vakaruose pakankamai žmonių, kurie abejoja apskritai Dievo buvimu, ir tai labai tiesiogiai, vat, kaip matome, veikia politika ir politinės situacijas, ir tada jėgos panaudojimas tampa vis labiau ir labiau komplikuotas, nes tas asmeninės sąžinės veikimas, jisai įsisuka visose lygmenyse, ta prasme, valdovas nebegali melstis, nes nebetiki Dievu ir Dievas jam nepadės, reiškia, jisai vienas pats lieka atsakingas už viską, už savo tą sprendimą. Ta prasme, jeigu aš pasirašysiu, tai naikintuvai ten, žodžiu, subombarduos kokį nors ten Irako kaimą ir žus daugybė žmonių, taip. O jeigu nepasirašysiu, tai ne. Ir neturiu aš kuo remtis, tik tai pačiu savimi. Ir tas pats eina toliau paskui iki jau tų pačių vykdytojų. Nes vykdytojams nebėra savaime akivaizdu, kad ta valdžia, kuri juos pasiuntė, turi teisę žudyti. Ir ta valdžios teisė žudyti mes esame labai radikaliai suabejoję. Iš tikrųjų, tik tai to dar nesijaučiu, nes labai veikia inercija, ypač tokiose institucijose kaip kariuomenė, tai inercija yra ypač didelė, nes kariuomenė visada buvo įpratusi žiūrėti civilinę valdžią kaip į kažką, kas turi teisę duoti visus reikiamus įsakymus, bet čia tik laiko klausimas, kol to gali būti ir iki galo suabejota. Tai vat Bondas atsiranda kaip herojus jau šitame naujame etape ir iš tikrųjų Bondo mitas yra bandymas spręsti iš naujo spręsti tą pačią dilemą, tą pačią būtinybės žudyti ir žudiko apsaugos dilemą. Ir jinai sprendžiama viską suvedant į konkretaus žmogaus padėtį konkrečioje situacijoje. Iš tikrųjų, Flemingas tarsi sako, kad pati situacija iš dalies apsprendžia galų gale žmogaus veiksmus, jisai tą bando parodyti. Filmuose mes tą nelabai gerai matome, bet romanuose dažnai Bondas yra abejojantis, toksai sutrikęs personažas, jisai kaip ir supranta, sakykim, savo užduotį, bet dažnai nėra tikras dėl to, kad vieną ar kitą žmogų būtinai reikia nužudyti, kol ateina tam tikras lemtingas momentas, kai viskas tarsi savaime įvyksta. Ir čia mes matome konkretaus žmogaus sprendimą, kuris vis dėlto yra pagristas visų savo kultūros užnugariu. Ta prasme, kad ir čia vėlgi daugybę kartų iš tikrųjų Bondo mite mes
mes prieiname prie išvados, kad galų galę mes galim pasitikėti tik tai pačiu konkrečiu žmogumi, kad jisai būdamas, kaip ten yra tai testamento formulė, blaivaus proto, ten yra laisvos valios, kad jisai pasielgs išmintingai, tinkamai. Ir tai yra, kaip jau sakiau, naujas mūsų kultūros pagrindas. Tai va, tai maždaug taip norėjau trumpai pristatyti, ką aš turiu galvoje, kai kalbu apie Jamesą Bondą kaip apie mitą, ir tą būtų galima dar tęsti ir tęsti. Bet dabar norėčiau truputį susitelkti jau į tą antrą dalį ir pakalbėti apie tas slaptąsias tarnybas. Tai čia jūs matote tą citatą, kuri išprovokavo šiandienos paskaitos pavadinimą. Čia beje, taip parašė, man tai labai įdomu buvo, taip parašė Flemingo biografas Jonas Pearsonas, kuris labai gerai žinojo ir Flemingo gyvenimą, ir Bondo visą tą pasakojimą. Ir net keista, kad galėjo taip suformuluoti, kaip pamatysim. Tai va, tai jis parašė, kad žinoma, nėra tokio slaptojo agento kaip Jamesas Bondas, kaip ir nėra organizacijos besivadinančios tiesiog slaptąją tarnybą. Ir iš pirmo žvilgsnio, va čia kaip ir sakiau, dabar pabandysiu jums trumpai parodyti, kad viskas, kas susijęs su Bondu, nėra taip, kaip iš pirmo žvilgsnio atrodo. Iš pirmo žvilgsnio čia yra mūsų visų tokie daugmaž toks populiarus įsitikinimas, kad Jamesas Bondas tai yra tik tai ten toks tralele, pikšt pakšt ten, ir visa tai yra prasimanyta. Tai va, bet kaip pamatysit, ne visai taip yra. Bet tam, kad mes prieitumėm iki tikrojo atsakymo į šitą klausimą, ar tiksliau, kad prieitumėm iki šito teiginio paneigimo, reikia pradėti truputį iš toliau ir pradėti aptariant paties Jano Flemingo ryšius, sąsajas su tomis specialiosiomis tarnybomis, ir reikia pabandyti bent trumpai atsakyti klausimą, tai kas per figūra buvo Janas Flemingas, Jameso Bondo autorius, ir kokį jis ryšį turėjo su tuo tikruoju šnipų pasauliu. Čia tarp kitko irgi gal dar svarbiau, netgi ne apskritai, kad Jamesas Bondas yra prasimanimas, bet pats svarbiausias teiginys, kurio pabandysiu jūs priversti suabejoti, tai yra, kad Jameso Bondo istorijos nieko nepasako apie tikrąją žvalgybą ir tikrąjį žvalgų darbą. Tai tas labai dažnai yra pasakojama, sakau, man tai labai patinka toks straipsnis vieno gal kaip čia pavadinti žvalgybos analitiko, ar nežinau, iš CŽV žurnalo, žodžiu, aš radau tokį straipsnį, kur žmogus pasakoja apie savo patirtį jisai dėsto žvalgybos studijas ar kažkokį tokį dalyką, kažkokiame ten Amerikos, viename iš daugelio Amerikos tas IPMI, aš kaip supratau. Tai va, tai jisai sako, aš visą laiką savo per pirmą paskaitą paklausiu studentų, ką jie žino apie žvalgybą. Ir sako, kiekvienais metais jie man atsako, Jamesas Bondas. Ir tai sako, taip yra liūdna ir graudu, nes tai maždaug rodo, kaip iš vis žmonės nieko apie žvalgybą nesupranta. Tai galiu iš anksto pasakyti, kad neteisus tas dėstytojas, jeigu pats paskaitytų atidžiau Jamesą Bondą, tai pamatytų, kad viskas nėra taip beviltiška ir kad jo studentai gal net protingesni vietomis už jį būna, kol nepaklauso žvalgybos įvado, kaip suprantu. Tai va, tai dabar grįžtant prie Flemingo ir jo santykių su tomis specialiosiamis tarnybomis, tai tas ryšys pirmiausia prasidėjo labai anksti Flemingo gyvenime. Jau ketvirtajame dešimtmetyje, dar būdamas toksai greičiau perspektyvus jaunuolis toks Londone,
Ir dirbdamas Reuters žurnalistų, Flemingas buvo pasiūstas į Maskvą, nes tuo metu 33 metais ten vyko labai, labai garsus Lietuvoje, tai beveik negirdėtas, britų inžinierių toksai teismo procesas, kai žodžiu, buvo teisiami britų inžinieriai už ten tariamą sabotažą ir panašiai. Tai Flemingas, žodžiu, važiavo aprašyti viso tą teismo procesą ir kas įdomu, kad grįžęs jisai buvo pakviestas susitikti su tokiu Robertu Vansitartu, kuris buvo labai aukštas užsienio reikalų ministerijos, kaip ten pas jos vadinasi, Foreign Office pareigūnas. Ir ne šiaip aukštas pareigūnas, o būtent tas žmogus, kuris kuravo tuo metu dar gana jauną žvalgybos tarnybą, būsimą MI6, kuri tuo metu dar kitaip vadinasi, apie tai dar irgi pakalbėsim. Bet Vansitartas buvo būtent tas žmogus, kuris tą tarnybą prižiūrėjo ir kartu su juo į susitikimą su Flemingu atėjo tam du ar trys paslaptingi džentelmenai. Tai čia mes pirmą kartą išgirstame tokią tarsi užuominą apie tai, kad Flemingas turėjo kažkokių ryšių su specialiosiamis tarnybomis. 39 metais jisai keliavo antrą kartą į Maskvą ir ten jau mes tiksliai žinome, kad po to jisai rašė tam tikrą, visų pirma kelionėje visi jo bendra keleiviai buvo įstikinę, kad jis dirba žvalgybai ir jis to per daug neneigė, nes galite įsivaizduoti, jaunam žmogui tai gana malonu, kai visi mano, kad tu dirbi žvalgybai, atsiveria daug, daug naujų galimybių. Tai va, bet mes visiškai tiksliai žinome, kad po to jis jau rašė tiesioginę ataskaitą, nu čia taip parašyta MI6, bet iš tikrųjų tuo metu dar ne MI6, bet žvalgybos tarnybai. Ir ten beje labai, labai literatūriškai graži ataskaita, ten labai spūdingai aprašyta sovietinė kariuomenė ir tikrai vertas dėmesio dokumentas, jeigu bus proga paskaityti. Ir paskui prasideda antrasis pasaulinis karas ir čia jau tas labai gerai žinomas Flemingo gyvenimo etapas, kai jisai dirbo Britanijos laivyno žvalgyboje. Tai ne ta žvalgybos tarnyba, kurią jis čia rašė ataskaitas, tai karinė specifinė tokia žvalgybos tarnyba laivynė. Ir ten Flemingas buvo ne bet ko, jisai buvo žvalgybos to vado, ten irgi sunkiai išverčiamas angliškas terminas personal assistant, todėl kad tas personal assistant angliškai gali turėti labai įvairių reikšmių, pradedant nuo sekretorės ir baigiant tokiu kaip pavaduotojų. Tai vat Flemingas buvo greičiau pavaduotoja negu sekretorė, taip galima pasakyti. Vienu metu netgi žvalgybos vadas yra paskui jau vėliau jau prisimindamas tos laikus, yra netgi taip suformulavęs, kad sako, iš tikrųjų, tai Flemingas turėjo būti žvalgybos vadovu, o aš turėjau būti jo patarėjų laivyno klausimais. Tai žodžiu, santykis tarp jų buvo labai šiltas. Flemingas labai daug, ta prasme, dalyvavo visose svarbiausiose tos tarnybos reikaluose, viską apie ją žinojo, apie jos struktūrą, apie jos operacijas ir panašiai. Pats ten išgalvojo ir planavo įvairiausias keisčiausias operacijas, apie tai geriau net nepradėti pasakoti, nes ten labai parodo lakę jo vaizduotę, bet vienas iš įdomiausių epizodų tos tarnybos metu buvo Flemingo vizitas New York'e ir Vašingtone. Jisai praleido nemažai laiko. Apibendrintai apie tai dažniausiai yra pasakoma, kad jis ten palaikė ryšius su Amerikos tarnybomis. Tai tą jis irgi darė, bet kaip tik tuo metu, kai Flemingas buvo viešėjo Amerikoje, Amerikoje vyko tokios, kaip čia pasakius, CŽV kūrimosi užuomazgos. Buvo svarstoma iš pradžių apie galimybę įkurti, o paskui buvo kuriama nauja žvalgybos agentūra, iš pradžių jinai kitaip vadinosi.
dabar kaip tyčia užkrito tas pavadinimas, bet vėliau jį tapo CŽV. Ir su tais žmonėmis, kurie jau tiesiogiai kūrė tos tarnybos idėją, vystė tą struktūrą, paskui ją teikė prezidentui ir vėliau vadovavo tai tarnybai, tai ten toks konkrečiai Viljamas Donovanas. Su tais žmonėmis Flemingas labai artimai bendravo, praleidus jais daug laiko. Ir todėl kai kurie biografijos tyrinėtojai spėlioja, kad Flemingas daug prisidėjo prie CŽV sukūrimų, prie pačios, ne tiek kažkokiais ten praktiniais veiksmais, kiek prisidėjo prie idėjos. Jisai pasidalino, kaip spėjama, Britų tarnybų patirtimi ir pridėjo kai kurias savo pastabas, kai kurias idėjas, kurios galimai, aš taip manau, turi kai ką bendro ir su Jameso Bondo romanais, bet apie tai irgi dar vėliau pasakysiu. Ir jau visiškai tikrai žinoma, kaip neabejotinas faktas, kad po antrojo pasaulinio karo Flemingas nuolat buvo priimamas tose žvalgų ratose, dalyvaudavo įvairiose tam tokiose keistose renginiuose, skaitydavo paskaitas, yra žinomas mažiausiai vienas atvejis, man asmeniškai žinomas, kai skaitė paskaitą apie žvalgybos ateitį tokiame klube, skirtame tik kai kuriems žmonėms, sakysim taip. Ir labai įdomus faktas iš viso to jo pokarinio gyvenimo yra jo labai artima draugystė su pirmuoju jau tos CŽV, kuri ir vadinosi CŽV, nes, kaip jau sakiau, tam, kam vadovavo Donovanas, ta tarnyba nesivadino Centrinė žvalgybos agentūra, bet su pirmuoju Centrinės žvalgybos agentūros vadovu Alenu Dallesu Flemingas labai artimai bendravo, susirašinėjo ir jie vienas kitą labai mėgo. Ir kas labai įdomu, Dallesas labai mėgo Jamesą Bondą ir tuo nepaprastai stebindavo visus savo kolegas, nes jis, žodžiu, skaitė visus Jameso Bondo romanus, stengdavosi pasižiūrėti visus filmus, vieną kartą tam netgi važiavo kartu su Flemingu žiūrėti premjeros ten ar ne pirmojo filmo. Žodžiu, jisai buvo Jameso Bondo, vienas iš pirmųjų tikrų Jameso Bondo fanų, buvo Amerikos žvalgybos tarnybos vadovas. Tai visi tie faktai, kai juos mes susidedame, va taip kaip dabar viską tiesiai prieš save, veda prie vienos išvados, o būtent, kad į Flemingą reikėtų žiūrėti kaip į žvalgybos ekspertą. Tuo metu, kai jisai pradėjo rašyti Jameso Bondo romanus, jisai buvo toks, manyčiau, į pensiją išėjęs žvalgybos tarnybos vadovas maždaug. Tokį turėjo statusą, tai buvo priimamas, tai buvo vertinamas tų žmonių, kurie dirba žvalgyboje. Ir mes jį turėtumėm pamatyti būtent tokioje šviesoje, būtent taip įvertinti. Ir tada visai kitaip pamatysime tai, ką iš tikrųjų jisai sukūrė. Flemingas gyveno tais laikais ir tokioje tradicijoje, tokioje kultūroje, kuri dar ilgai netoleruos po jo žvalgybos vadovo atsiminimų. Britų žvalgų atsiminimai pradėjo rodytis tik tai jau antro šito 20 amžiaus antroje pusėje. Tokie jau tikrai jau autentiški atsiminimai, bet vietoj to buvo labai įsitvirtinusi tradicija rašyti grožinę literatūrą. Ir ne vienas yra buvęs Britų specialiųjų tarnybų vadovas, kurį ta patirtis įkvėpė parašyti kokį nors romaną apie šnipus. Tai va, tai maždaug taip reikėtų pamatyti Janą Flemingą, norint aiškiai suvokti, kas čia įvyko. Jau jaučiu, kad pradedu temti laiką. Tai dabar su tomis visomis žiniomis galime prieiti prie to esminio klausimo, kaip ten ar egzistuoja ar neegzistuoja tas slaptoji tarnyba. Ir ar iš tikrųjų
slaptoji tarnyba buvo toks dalykas. Mansfieldas Cummingsas, kuris buvo pirmasis, jisai buvo tos tarnybos įkūrėjas, pirmasis vadovas, kuris jai vadovavo iki pat mirties, ten žodžiu. Tai kai iškilo, nes ten labai šiaip įdomi, jeigu kam nors teko susidurti, labai įdomi šiaip yra ta Britų apskritai biurokratijos tradicija ir visa biurokratijos istorija. Ten labai, labai neformalistiškai iš tikrųjų yra biurokratija ir todėl labai netiksli. Ir ten laikas nuo laiko iškyla tokie klausimai, pavyzdžiui, ar tarnyba iš tikrųjų vadinasi taip, o ne kitaip. Arba kaip jinai iš tikrųjų vadinasi. Tai, tai panašiai buvo ir su ta slaptaja tarnyba, nes jie pradėjo skirtingose dokumentuose pradėjo skirtingai vadinti ir tos dokumentus, žodžiu, vieni kitiems siuntinėti. Tai vat ant vieno iš tokių dokumentų, kur pavadinimas buvo nurodytas ne Secret Service, o ten buvo nurodyta turbūt Secret Intelligence Service, ne, nežinau tiksliai. Ant to dokumento Cummingsas užrašė tokią vizą. Aš buvau paskirtas slaptosios tarnybos Secret Service viršininku ir niekam nesu leidęs pakeisti mano pareigų pavadinimą. Tai va, tai, tai galime, žodžiu, būti ramus ir nebejoti, kad slaptoji tarnyba, toks dalykas, tokia tarnyba, kuri vadinusi tiesiog slaptoji tarnyba, iš tikrųjų egzistavo Didžiojoje Britanijoje, egzistavo ilgą laiką ir galų galėt ant tas klausimas buvo išspręstas, man atrodo, tik po antro pasaulinio karo ir dar gerokai po antro pasaulinio karo, kai jau buvo priimtas specialus tos tarnybos įstatymas, kas irgi, pavyzdžiui, mums yra nesuvokiama, nes Lietuvoje, kai mes kūrėm naują tarnybą, tai iš karto jai parašom naują įstatymą. O Britanijai viskas atvirkščiai. Pirmiausia, reiks sukurti tikrą daiktą, padirbėti ten, įsitvirtinti ir tada po daug, daug veiklos metų sulauki kaip apdovanojimo žodžiu specialaus įstatymą. Tai va, tai dabar, dabar ta tarnyba vadinasi Secret Intelligence Service, arba kartais jinai yra vadinama MI6 ten irgi dėl, dėl įvairiausių priežasčių. Tai čia vienas patvirtinimas, kad tai yra tikrai tikra tarnyba. Antras labai įdomus momentas, kuris pasirodo Bondo, Bondo romanuose, yra tas žalias rašalas. Nes viename romane yra parašyta, kad M, taip vadino Bondo viršininką Flemingas M, savo žaliu rašalu kažką ten užrašė, žodžiu. Tai tas žalias rašalas irgi yra, irgi yra Britų tos slaptosios tarnybos tradicija, irgi atėjusi nuo, nuo Cummingso laikų, kad slaptosios tarnybos vadovas visą laiką pasirašinėja C, C raide, ką tai reiškia, niekas tiksliai nežino, ir rašo žaliu rašalu. Žalio rašalo tradicija atėjo iš laivyno, kai laivyno karininkai pradėjo rašyti žalių rašalų, žodžiu, kad išsiskirtų, kad būtų, ne, kad būtų aišku, kad čia rašo rimtas vyras. Žodžiu. Tai va, tai, tai iš tos rimtų vyrų tradicijos atėjo ta tradicija į, į būtent slaptąją tarnybą. Dabar tai jau yra viešai žinomas faktas, čia toks jau yra kaip populiarus britų žvalgybos folkloras. Bet tuo metu, kai rašė Flemingas, tai dar nebuvo taip populiariai ir viešai žinomas dalykas ir tai žinojo tik tam tikras ribotas žmonių ratas. Tai žodžiu, dar vienas niuansas, kuris mums parodo tos tarnybos tikrumą. Žodžiu, nu, čia tiek to, vieną punktą praleisiu. Galų galia jau kine mes pamatome, kaip, kaip iš tikrųjų visiškai susitapatina tos tarnybos. Ir Britų ta Secret Intelligence Service yra vienareikšmiškai prisiskyrusi Bondą savo ir prisistatinėja kaip Bondo, žodžiu, gimtieji namai ir panašiai. Ir jau ne viename filme, va čia vat, matom irgi kadrą, ne viename filme jau tiesiog yra parodytas netgi tos tarnybos pastatas. Ir jis jau daugybę kartų ten buvo sprogdinamas, apšaudamas ir visai naikinamas, iš tikrųjų jis vis dar stovi. Yra pasakojama, kad kai buvo filmo, kažkurio filmo, nebeatsimtų kurio, premjera skirta būtent Britų šnipams, uždara premjera, kuri tikriausiai tame pastate ir vyko, tai sakė, kad didžiausias reakcijas, žodžiu, labiausiai visus pradžiugino, kai buvo sprogdinamas tais jų pastatas.
Čia tik tai, čia tais daugelio argumentų tiesiog ir pavyzdžių noriu parodyti, kad yra tikra slaptoji tarnyba ir ne šiaip, kad yra tikra slaptoji tarnyba, bet kai, kai Flemingas rašė Jamesą Bondą, jisai rašė apie tikros slaptosios tarnybos pareigūną, kuris galbūt ir netikras, šito mes tiksliai nežinom, bet, bet jisai rašė būtent apie tą, būtent apie tikrą slaptą tarnybą ir dar daugiau. Dar daugiau yra štai kas, ta tarnyba kaip tik po antrojo pasaulinio karo buvo reformuojama maždaug tuo metu, kai Flemingas rašė pirmosius Bondo romanus. Planų įvairiausių, kaip reformuoti tą tarnybą, buvo dar prieš antrąjį pasaulinį karą, buvo planuojama, buvo ne vieną kartą siekiama sujungti žvalgybos ir saugumo tarnybas, kurias mes vadinam MI6 ir MI5. Tai neįvyko, visą laiką būdavo apginama ta jų nepriklausomybė, kad jos turi būti atskiros. Antrojo pasaulinio karo metais išsivystė dar trečia šitos krypties šaka, ta vadinama Special Operations Executive, net nežinau kaip čia išversti, specialiųjų operacijų valdyba, taip reikėtų vadinti, įstaiga, kuri užsiėmėjo vien tik tai specialiosiamis operacijomis, jau ne informacijos rinkimu, bet poveikiu arba sakykime, slaptų karinių poveikių, slaptų politinių poveikių, nužudimais ir panašiais dalykais. Po antrojo pasaulinio karo, Duffas Cooperis, kuris buvo žinomas britų politikas, konservatorius, ir beje, vėlgi Flemingo mažų mažiausiai artimas pažįstamas, jeigu nedraugas, siūlė tokį, dar kartą siūlė sujungti, žodžiu, visas tas tarnybas į vieną ir sukurti slaptąją tarnybą, kuri turėtų informacijos, saugumo ir operacijų kryptis. Ta prasme, kad viena tarnyba būtų ir atsakinga už vidaus saugumą Didžiojoje Britanijoje ir vykdytų žvalgybą ir paskui pagal tą žvalgybos informaciją galėtų veikti. Nes jau aiškėjo tuo metu, kad ta prasme, šaltojo karo kontūrai jau po truputį piešėsi ir jau buvo aišku, kad vaidmuo tų tarnybų bus jau visiškai kitoks. Galų gale buvo priimtas ne Cooperio projektas, o toksai kompromisinis variantas, ta MI5 saugumo tarnyba buvo palikta atskira, bet žvalgybos tarnyba ir ta specialiųjų operacijų valdyba buvo sujungtos. Ir būtent po antrojo pasaulinio karo, čia man atrodo įvyko 49 metais, o Bondas buvo parašytas, Bondo pirmasis romanas pasirodė 53. Tai va, kaip tik tas laikotarpis. Iš esmės, britų tarnybos supanašėjo su centrinė žvalgybos valdyba, su amerikiečių žvalgybos tarnyba. Ta prasme, kad iki tol britų žvalgyba neturėjo tos operacijų dalies. Žvalgybos užduotis buvo vien tik rinkti informaciją. Po antrojo pasaulinio karo britai sukūrė tarnybą, kuri jau gali veikti irgi, kuri turi poveikio padalinius tam tikrus. Deja, šitoje vietoje jos istorija, oficialioji jos istorija yra baigiama. Yra čia nelabai seniai išleista tokia didžiulė stara knyga apie tos slaptosios tarnybos istoriją. Jinai baigėsi 1949 metais. Tai, kas vyko po to, yra paslaptis ir mes tiksliai nežinom, bet ką noriu pasakyti. Yra labai tikėtina, kad Flemingas rašė Bondą perteikdamas tam tikrą viziją. Kadangi jisai, kaip jau sakiau, buvo tose ratose, buvo žvalgybos ekspertas, tai jis tikrai turėjo savo nuomonę apie tų, ir kaip jau sakiau, netgi skaitė paskaitas apie žvalgybos tarnybų ateitį, turėjo apie tai savo nuomonę ir tikėtina, kad tą nuomonę pareiškė per Bondą. Nes Jamesas Bondas kaip tik yra tos operacijų dalies pareigūnas. Būtent dėl to jisai turi visus tos savo, kaip čia pasakyti, nerealumo bruožus, kad jis nėra žvalgybos pareigūnas, kurio užduotis yra rinkti informaciją,
tyliai sėdėti ten ir klausyti ką nors ir viską, ką sužinai, parašyti, paskui užšifruoti ir išsiųsti. Tai Bondo darbas yra specialiosios operacijos. Ir kaip tos specialiosios operacijos atrodo, Flemingas kažkiek bandė pavaizduoti. Paskui visą tai kine išvirto į dar į vis egzotiškesnius ir egzotiškesnius dalykus. Bet tarp kitko esmė, tas pagrindinė mintis, pagrindinis principas, kodėl reikalingos tos specialiosios operacijos, kodėl ta dalis toks veikimas, slaptas veikimas atsirado taip pat ir Britų tarnyboje. Visa tai yra tikra netgi ir nerealistiškiausiose Bondo filmuose. Tai dabar ką mes pamatome toje tarnybos vizijoje? Tai pamatome, kad plečiasi biurokratija. Šitą labai, labai aiškiai kai kuriuose romanuose parodo Flemingas. Pamatome tose Flemingo romanuose, čia labiausiai turbūt, kad prasideda būtent jau šaltojo karo epochai būdinga ta specialiųjų tarnybų kova, kai jau specialioji tarnyba tampa nepagalbinis padalinys, kuris papildo, pavyzdžiui, kariuomenės veiksmus arba kuris leidžia politikams priimti tam tikrus sprendimus, bet pati ta tarnyba tampa pagrindinis kovinis vienetas, nes šaltasis karas vis dėlto yra, tam tikra prasme, iš tikrųjų yra karas, ir tai yra karas vykdomas būtent šitų tarnybų rankomis, per jas pirmiausia. Ir, kaip jau sakiau, ta tarnyba išvysto tos tų aktyvių operacijų padalinius, kurie jau, vat, kaip apačioj matot nuotrauką, va taip atrodo, James Bondas, tik čia moteris. Tai va, tai dabar, jeigu trumpai atsiskirti nuo to siužetinio lygmens ir pasižiūrėti, ką tai papasakoja, ką tokia tarnybos vizija atskleidžia apie mūsų politinį pasaulį, ta prasme, apie tai, kaip mes suvokiame valstybę ir jos veikimą vakaruose, tai mes labai aiškiai matome, kad slaptoji tarnyba veikia, kaip jau sakiau, kaip demokratijos kompensacija. Aš knygoje naudojau tokią momentinę suvereno sąvoką. Tam tikrais momentais, tam tikrose įtemptose kritinėse situacijose, ta tarnyba ir tampa iš esmės valstybė. Ir čia ta viršutinė nuotrauka, kadras yra iš filmo Rytojus niekada nemiršta, kur labai aiškiai pavaizduota yra viena iš pagrindinių slaptosios tarnybos funkcijų, tai yra nekarinė taikos apsauga. Ten šitie du personažai ten labai smarkiai susikerta, nes, žodžiu, situacija yra tokia, kad labai bjaurus ten spaudos magnatas, manipuliuodamas visaip informaciją, čia bet informacinio karo priešaušis, manipuliuodamas informaciją, nusprendžia sukelti karą tarp Didžiosios Britanijos ir Kinijos, žodžiu, ir jo ten pagalbininkai, teroristai, ten dabar numuša, man atrodo, kinų lėktuvą ir paskandina britų laivą, kažkas ten tokio, žodžiu, vyksta. Ir tame jau štabe, žodžiu, britų sprendžiama dabar, ką čia toliau daryti, vyksta ten intensyvios diskusijos. Nu ir aišku, admirolas vėlgi suvokdamas visą beviltiškumą karo su Kinija, nemato kitos išeities, kaip atsakyti jėga, nes nu, to reikalauja tarsi visą karo logiką. Tuo tarpu tos slaptosios tarnybos vadovė siūlo spręsti kitais metodais, jų metodais, ta prasme, kad tą situaciją gali išspręsti vienas žmogus, Jamesas Bondas. Na ir galų galia, aišku, laimi, Bondas sutvarko tą magnatą ir paaiškėjo, kad čia ne tokia didelė buvo problema, kaip atrodė. Bet čia sakau, ta prasme, mes galim žiūrėti tą situaciją kaip į nerealistišką, šiek tiek fantastinę, šiek tiek prigalvotą, bet turime pamatyti va tą tiesos grūdą, kad iš tikrųjų tam ir skirtos tos tarnybos, kad būtų galima panaudoti minimalią jėgą
ir išvengti, dažnai išvengti tiesioginių karinių konfliktų. Todėl, kad, kaip jau sakiau, generuoti jėgą yra vienas iš didžiausių iššūkių demokratiniai valstybė. Demokratinė valstybė neturi jėgos. Todėl, kad kaip tik tai reikia eiti į karą, tai prasideda diskusija. Vieni už karą, kiti prieš karą, kažkas piketuoja, kažkas boikotuoja tarnybą, kažkas dar kažką daro. Ir kol ta karinė mašina demokratijoje, netgi geroje demokratijoje, net Amerikoje, pavyzdžiui, kol ta karinė mašina pajuda, tai praeina labai daug laiko. Tai yra labai, labai, labai sunkus uždavinys demokratiniai valstybei, o vis dėlto demokratinės valstybės gyvena apsuptyje nedemokratinių valstybių ir daugeliu požiūrių tarptautinė politika vis dar yra tokia pati, kokia buvo. Ir atsiranda, tada susidaro situacija, kurioje tos demokratinės valstybės neišgyventų, jeigu nerastų būdo, kaip kompensuoti šitą savo politinį trūkumą, tai ta kompensacija yra būtent slaptosios ar specialiosios tarnybos. Ir čia beje reikia dar vieną dalyką pabrėžti, kad tik tai tokioje šiuolaikinėje demokratinėje vakarų valstybėje specialioji tarnyba iš tikrųjų yra speciali. Nes pavyzdžiui, sakykime, Sovietų Sąjungoje arba Hitlerio laikų Vokietijoje arba netgi šiuolaikinėje Rusijoje ta tarnyba nei kiek nėra speciali. Nes jis yra tik viena iš daugelio tarnybų. Visos tarnybos totalitarinėje, pavyzdžiui, valstybėje, visos tarnybos veikia kaip specialiosios tarnybos. Bet kas ten gali būti įslaptinta, bet kas gali būti bet kam panaudota ir taip toliau. Tai jos nei kiek neišsiskiria iš viso. Gali būti, kad tai yra, sakykime, valstybės tarnybos elitas, čia kitas klausimas, bet jis neišsiskiria iš bendro konteksto. Tik tai demokratinėje valstybėje tai yra neįprasta tarnyba, kuri turi neįprastų funkcijų, kuri turi bauginantį tokį įspūdį, kuri yra kontroversiška tarnyba, dėl kurios diskutuojama, ar jinai reikalinga, ar nereikalinga ir panašiai. Kita panaši funkcija irgi demokratijos kompensacijos funkcija yra teisingumo atkūrimas ypatingomis sąlygomis. Tai čia galima prisiminti visų, sakykime, visų vakarų specialiųjų tarnybų ištakas po antrojo pasaulinio karo, kai viena iš pirmųjų tarnybų užduočių buvo nacių nusikaltelių paieška, žodžiu, ir kartais sulaikimas, kartais pagrobimas, kartais ten ir dar blogiau. Ir tas vyksta iki šiol, tos tokios situacijos pasitaiko iki šiol. Dabar, aišku, aktualiausias kontekstas tai yra tas Amerikos karas su terorizmu, kaip jūs žinot, yra netgi tas, kaip jie tam vadinasi, killing listas, ta prasme, sąrašas žmonių, kurie yra laikomi, žodžiu, pavojingais ir nusikaltusiais jungtinėms valstybėms ir jie gali būti nužudyti praktiškai, bet kada, kai tik tai bus aptikti. Tai va tokį politinį pasaulio vaizdą mes pamatome per Bondo tą mitą. Ir jeigu taip dar labai labai trumpai daug jūsų jėgų nebereikalaujant, kaip atrodo ir kodėl tas slaptosios tarnybos mitas veikia ir tame, kaip sakiau, religinėme lygmenyje arba humanistinėme tame lygmenyje, kur mes kalbame apie pasaulio prasmę, tai vėlgi tas slaptosios tarnybos tokio mito susiformavimas šiek tiek yra susijęs, sakykime, su pakitusia žmogaus gyvenimo apskritai samprata. Jeigu ilgą laiką žmogaus gyvenimą mituose mes buvome įpratę matyti pavaizduotą kaip kelionę, kaip, pavyzdžiui, Odisėja, tai čia tradiciškiausias turbūt, ar ne, bet paskui atsikartoja, sakykime, Dantės šitame pragare tą patį temą atsikartoja, kur sakoma, gyvenimo nuėjęs pusę kelio. Ir tas toksai įsitikinimas, kad žmogus per gyvenimą keliauja, labai ilgai išsilaikė vakarų kultūroje. Tai šiandien mes jau matome visai kitą požiūrį gyvenimą, matome gyvenimą kaip misiją.
gyvenimas yra užduotis, kurią žmogus turi įvykti. Ir aš dariau tokį eksperimentą, rašiau šitą knygą, kad galėčiau paskui, žodžiu, skaitytam sakyti, kad pabandykite paguglinti žodį misiją, tai aš pats pabandžiau paguglinti žodį misiją, tai ten įdomiausių dalykų galima sužinoti apie misiją. Man tai labiausiai įstrigo tokia atraštė, kur buvo prašyta olele pupytė dvitaškis demonstruoti kūną mano misiją. Žodžiu, bet čia irgi vėl, nu, ta prasme, jumoras, aš suprantu, bet jisai iš tikrųjų atspindi tikrą dalyką, kad žmonės yra įsitikinę tam tikrą prasme, kad gyvenimas yra misija. Tai vat, gyvenimas yra kaip misija. M, tas labai labai slaptas, slaptosios tarnybos viršininką, mes galim pamatyti kaip tam tikrą Dievo projekciją, vėlgi ne Dievo paveikslą, o būtent Dievo projekciją, ta prasme, kaip šiuolaikinėme pasaulyje, kaip Dievas matomas, kaip jis įsivaizduojamas, koks jis mums atrodo, taip sakykime, bet čia labai plačiai nepasakosiu. Viskas knygoje galite nusipirkti ir perskaityti. Dar vienas reklaminė pauzė čia prieš pabaigą turėjo būti. Tai va, tai tą M galim pamatyti kaip Dievo projekciją, slaptąją tarnybą mes galim pamatyti kaip religinę bendruomenę, kaip religinės bendruomenės tam tikrą irgi modelį. Ir čia pats įdomiausias dalykas yra, kad per šitą mitą mes pamatome tam tikrą religijos ambivalenciją. kurią dabar jau pripažįsta netgi labai rimti mąstytojai. Tai čia aš tokį įdėjau specialiai karikatūrą, kur viena bažnyčia yra, žodžiu, tavo bažnyčia, o kita bažnyčia yra šventesnė už tavo bažnyčią, žodžiu, jos abi iš esmės yra vienodos. Tai čia yra tam tikra problema šiuolaikinėme pasaulyje, kad mes nebeturim aiškių kriterijų, kaip atskirti, kuri, sakysim, religinė bendruomenė yra tas tikrasis kelias į geresnį gyvenimą po mirties, o gal ir jau dabar. Tai ir ta prasme, ateizmas ir visos, ir bet kurios religinės bendruomenės iš šono žiūrint atrodo lygiai vertės. Mes neturim jokių orientyrų, kurie mums padėtų aiškiai susigaudyti. Ir tas irgi matosi bondomite, sakykim, tik tai dirbdamas savo tarnybai, bondas žino, kad teisingai elgiasi. Koks nors žmogus iš gatvės, matydamas tą jo tarnybą, gali visiškai nesuprasti, kad tai yra tikrasis kelias. Ir tada iškyla tas klausimas, kurį mes nuolatos girdim šnipų filmuose, kam tu dirbi, taip. Tai yra klausimas iš tikrųjų galų gale adresuotas visų pirma savo. Tai va, tai tiek norėjau papasakoti apie Jamesą Bondą ir slaptasis tarnybas. Tikrai labai ačiū uždėmesi. Įsivaizduoju, kad nelengva čia buvo viską iškentėti. Bet jeigu dar liko kas nors neatsakyta, tai aš tikrai mielai atsakysiu į visus klausimus. Pasinaudokite progą ir užduokite klausimų, panešėjai. Bet nebūtinai, čia nėra privaloma. Mes galim sutarti, jeigu klausimų nėra, tai nėra. Tikrai. Ką tik išsiaiškino, ką reiškia žodis ambivalencija? A. Tai gal ne visi žino, aš tai nežinau, gal žinojau. Nu tai būtent turbūt, ir nežinau, kaip čia paprasčiausiai paaiškinti. Ta ir reiškia tokį... Jo, dvilypumas galimybė buvo, tai reiškia vienodą galimybę, kad tai yra gerai arba blogai. Ta prasme, tai šiaip neįprastas dalykas sakyti, kad religinė bendruomenė ar religija yra ambivalentiška, bet taip pačiu Dievui ne aš pasakiau, o popiežius Benediktas XVI, aš iš jo paėmiau tą tezę, kad religija iš tikrųjų ambivalentiška, Dievas tik nėra ambivalentiškas, jeigu jis yra, ar ne, o viskas, kas susijęs su žmogumi, viskas yra ambivalentiška. Ir būtent tai ir apsunkina orientaciją pasaulyje. Dar aš pridėsiu ir
bibliotekininko komentarą, ambo lotiniškai abu, valens, galiojantis. Viskas neišmiškai. Dvi pusės vienodai galiojančios. Jūsų pasakojimas yra iš tikrųjų pasakojimas apie sudėtingą šio laikinį pasaulį, kurio mes iš tikrųjų labai gerai ir nepažįstame, bet stengiamės tą daryti jūsų padedami. O šitą biblioteką yra tokia vieta, kurioje nuo pat jos įkūrimo irgi buvo stengiamasi pažinti sudėtingą šio laikinį pasaulį. Aš turiu galvoje pirmiausiai tarpukario laikotarpį ir Marijaną Zdechovskį, Vilniaus universiteto profesorių Marijaną Zdechovskį, kuris tada šitose patalpose aiškino apie bolševikinę Rusiją, apie tai, ko iš jos būtų galima tikėti ir ko tikėtis ir kodėl būtų galima tikėtis. Tai jūs savo pasakojimu priminėte tuos senus laikus, kurie iš tikrųjų nėra pasibaigę. Būkime jautrus, džiaukimės tuo, kad šiandien gruodžio 6 dieną į Lietuvą atėjo Šventas Mikalojus, o į Vrublevskių biblioteką Jamesas Bondas lydimas Bernardo Gailiaus. O čia nuo Švento Mikalojaus prisiminimai apie mūsų biblioteką iš tą vakarą. Vilnių ženkeliuose simbolių pilna knyga. Neraginu jos įsigyti, raginu įsigyti štai šitą knygą. Ačiū.